Pati geriausia minčių progresija nevairuojančiam bičui, neturinčiam teisių duoti lėktuvą vietoj mašinos. Būtent tai šiandien ir bandysime. Ir kilom į patį aukščiausią lygį, tai yra trečioji mūsų drifto pamoka, kuomet ne tik driftinsim su mašina, bet ir skrisim su lėktuvu, man atrodo. Taip. Cool. Centriukas, gero darbo. 1-6, gero darbo, baigiau. Lukas iš Pilotai LT yra pasiruošęs išmokinti skraidyti, ar ne? Bandysim, ar esi kada skrydęs? Nesu lėktuvu. Viskas įmanoma, sėdam, bandom. Kol Dominikas žaidžia su savo mažyčiu papiriniu lėktuvėliu, aš varau pas tikrus vyrus ir pažiūrėsiu, ką reiškia driftinti su 700 arklių. Tai čia yra čipas, kuris vėl sutiko man padėti ir ką? Sveikas. Nežinau, nori ar ne, bet gausi man žinot pažduoti, pažaisti savo melą. Check. Ready? Baigiame savo visas tris drifto klases, mokame važiuoti su triračiais, mokame varyti su mašinom ir ką, mokame netgi driftinti su lėktuvais, manau, braliukų mūšį esam pasiruošę. Taip, už lėktuvus ačiū Pilotai LT ir žinoma, ačiū, kad davė man pabandyti, kas yra nerealiausias jausmas gyvenime, tai pamatykite ir jūs, prisilieskite prie šitos kultūros, atvykite rugsėjo 2-3 dienomis, čia nais, į Dariaus ir Girėno aerodromą Kaune, braliukų mūšį, matom.